trise prieš vieną, Jezukevičius Jucikui ir iš viršaus kala kamuolį vidurio polėjas. Čia Julius Jucikas tęsia labai efektingą ir efektyvų pasirodymą polime. Kūnas Jucikui 2-2 ir iš viršaus Julius Jucikas. Čia Jucikas jau prie kito krepšio, bando revanšuotis čia Pukaičiui ir tą padaro su kaupu. Tai šiuo dėjimu iš viršaus vidurio polėjas pelnė jau 14-ąjį tašką. Tikrai blikstelėjo ne vieneriose rungtynėse ir man pačiam gerą įspūdį paliko. Praleidžia į Šulskis, Julius Jucikas dar kartą nesulaikomas po krepšiu. Vasiliauskas Zagreba, idealus perdavimas ir Julius Jucikas gelbsti savo komandą.